Kviečiame apsilankyti Orvedų sodyboje muziejuje, esant į Kretingos rajone Imbarės seniūnijoje Garždelės kaime. Pagal Wikipedia duomenis, muziejus įkūrėjas Vilius Orvedas gimė Garždelės kaime Salantų apskrityje ir čia pat 1992 metais mirė nesulaukęs net 40. Jis iš tėvo Kazimiero Orvido ir senelio Jono Orvido perėmė akmens apdirbimo meną. Kurdavo originalius antkapinius paminklus bei savo išskirtiniu stiliumi pasižyminčias skulptūras. Sisteminių meno studijų neturėjo, nors tėvo prašomas bandė gauti liaudies meistro vardą. Sodyba, kurioje gyveno ir dirbo, pavertė originaliu muziejumi ekspoziciją po atviru dangumi. Tarybiniai valdžiai persekiojant nuolatos kildavo grėsmė, jog bus sunaikintas savavališkai kuriamas muziejus, kuriame dominavo religinė tema. Paklausęs, nuo ko viskas prasidėjo, Vilius atsakydavo, jog apsiėmė gelbėti akmenis ir ąžuolus. Ne vienas tuometinis sunkvežimio vairuotojas gerai žinojo kelią į Vilių sodybą ir tai, jog už akmenų priekabą jis sumokės kiek paprašytas. Vasaromis, o vėliau ir žiemos metu, gausūs būriai žmonių, neretai turintys priklausomybę nuo alkoholio ar narkotikų, dvasinės ar socialinės užuovėjos ieškantys neribotam laikui apsistodavo sodyboje. Vienu metu sodyboje nakvynį susirinkdavo iki 100 lankytojų. 1989 m. rugpjūčio 16 d. Vilius priėmė Lietuvos mažesniųjų brolių pranciškonų vienuolio įžadus, pasirinkdamas brolio Gabrieliaus vardą. Vėliau po 3 metų jis mirė nuo širdies ligos. Šiuo metu sodybą prižiūri Vilius sesuo Palmyra su šeima.